Paulina Pukytė. Neapvalus apskritimas. Klaipėdoje yra senoji perkela per Marias. Ir yra dar senesnė, kairiajame Danės krante išlikusių upių uosto keleivinė stotis, kuri ilgą laiką buvo keltų į smiltynę prieplaukos pastatas. Elegantiškas ankstyvojo modernizmo statinys 1961 metai architektas Albinas Čepys. Tikriausiai projektuotas pagal tipinį dizainą, tik autoriaus šiek tiek modernizuotas. Ryškus jo bruožas – apskriti langeliai – portholes. Atėję iš tarpukario Streamline Modern ir Art Deco, kai buvo žavimasi transatlantiniu lainerių stiliumi. Tokie apskritimai buvo mėgstami uosto paskirties ir pajūrio architektūroje. Apskritimas – tobuliausia, fundamentaliausia, efektyviausia, paprasčiausia, simboliškiausia, magiškiausia, tvirčiausia geometrinė forma. Tačiau vienas iš jų čia yra virtęs ovalu. Suspausti architektūriniam apskritimui į ovalą reikia galingos jėgos. Čia jį reiškia tik vieną – griuvimą.